vieną kaip ilgiausių solo kelionių Lietuvos istorijoje. Kaip ir maksimaliai išsekęs. Po truputį gimė ta idėja. Planavausi ir taip gavos, kad sekanti kelionė bus dviračio aplink Skandinaviją. Esu Aurimas Valujevičius ir pastaruosius keletą metų pradėjau intensyviai keliauti. Pagal profesiją esu architektas, bet pagal dūšę esu keliautojas ir filmuotojas. Kokia tavo suplanuota artimiausia kelionė? Tai čia viskas turbūt prasidėjo 2017 metais, kada mes keliavome Afrikoje. Tai buvo prieš 2 metus ir gimė tada tokia pirminė idėja, kad būtų labai smagu su dviračiu nukeliauti iki Nordkapo. Bet tada pradėjau galvoti, kad iki Nordkapo tai yra tik 2000 km ir tokio kaip ir nėra kelionės užbaigties. Todėl po truputį gimė ta idėja, kad reikėtų visą Skandinaviją apkeliauti. Ir po truputį planavausi, dėjausi šalį po šalies ir taip gavos, kad sekanti kelionė bus dviračio aplink Skandinaviją. Tai ar savo sekančioje kelionėje keliausi vienas? Jo, aš kaip ir kiekvienose kelionėse stengiuosi keliauti vienas ir šitą vieną iš jų. Ir galvojau, kad tai galėtų būti viena kaip ilgiausių solo kelionių Lietuvos istorijoje. Kodėl būtent aplink Skandinaviją? Na, aš 2015 keliavau aplink Skandinaviją, man labai patiko gamta, kultūra ir praėjo jau lygiai 4 metai nuo tos kelionės ir nusprendžiau, norėjau daugiau patirinėti Skandinavijos, nes tuomet buvau labai neilgą laikotarpį, o dabar noriu ir Suomiją pamatyti ir visą tuo pačiu Norvegiją ir taip va gaus, kad kodėl gaid vėl negrįžti tą patį kraštą, tik tais pilnesniu maršrutu. Tai kokia pirma kelionė tavo buvo dviračiu? Tai pirma kelionė buvo 2015 metais, kai aš savo draugui Tomui parašiau, kad labai būtų smagu pas tave atvykti į Norvegiją, tačiau aš neturėjau nei automobilio, nei teisių, jokių galimybių neturėjau važiuoti su automobiliu ir vienintelė galimybė liko dviratis. Tai pradėjau planuotis maršrutą ir per pusę metų susidėliojau, kaip aš įveiksiu tuos 2500 km ir viskas pasiteisino ir kelionė įvyko sėkmingai. Kuom skirsis šita kelionė nuo tavo pirmos kelionės į Norvegiją? Pirmoji kelionė į Norvegiją buvo labai tik tais užgriebti, galima taip pasakyti, pietus šalies. Tiek pati Švedija, tiek pati Norvegija buvo tik tais paliesti šalių pietus, o dabar labai norisi pamatyti šiaurę, kur reljefų skirtumas kur kas didesnis ir kalnų daugiau ir visai kita augmenija. Tai turbūt tai ir buvo pagrindinė priežastis. Kokios didžiausios baimės ateinančios kelionės metu? Dėl kelionės baimių, tai žinoma, jų visą laiką yra, kai kurios anuliuojasi, kai kurios pasitvirtina. Ir kadangi keliauju civilizuotose šalyse daugiausiai, išskyrus Namibiją, kur keliavo mėnesį laiko be jokios palydos, ten buvo truputį kita situacija. O kadangi čia nais civilizuota šalis, tai ir civilizuoto šalis ir pakankamai saugu, tai tokios kaip pagrindinės bėdos turbūt ir baimės būtų, kas liečia techniką, dviratį, elektroniką, kad gali pavesti kelionės metu. Dėl kažkokių sveikatos negalavimų ar traumų, tai žinoma, šito jau niekad nenuspėsi. Čia gali ir namuose susirgti ir susilaužyti koją, tiek pat realių šansų turi ir kelionėje. Tai turbūt labiausiai gaila būtų, jeigu technika pavestų. Kiek užtruks šitą tavo kelionę? Pradžiui, kai dėliausi maršrutą, tai buvo 7-8 tūkstančiai kilometrų. Tačiau, kai tiksliai apsiskaičiavau jau maršrutą, gavosi 9 tūkstančiai kilometrų. Ir kadangi šita tokia viena iš nedaugelių kelionių, kada aš galiu neskubėti ir leisti savo laiką, tai manau keliausi iki 4 mėnesių. Tai ar tai reiškia, kad 4 mėnesius nekelsi vlogų į savo YouTube kanalą? Ne, tai buvo man
dėl vlogų, žinoma, žmonės visą laiką nori pamatyti tą dieną, tą akimirką vlogus ir aš savo pats užsibrėžiau tokį iššūkį, kad noriu vloginti kasdieną ir noriu vloginti ir bei kelti video kiekvieną dieną į YouTube'ą. Žinoma, tada man atsirado iššūkis, kaip kad su savim turiu transportuotis nešiojimo kompiuterį, su savim turiu transportuoti saulės panelės, kurios krautų tą kompiuterį, bei žinoma visas mano kameras. Tai kaip šitą jau dalyką ir aš išsisprendžiau ir atrodo viskas bus sėkmingai ir pavyks kiekvieną dieną kelti vlogus. Kiek ruošiesi numinti kilometrų per dieną kelionės metu? Kai anksčiau keliaudavau, visą laiką pas mane tašės būdavo ant galinių bagažinių ir nedaugiau. Dabar, kadangi elektronikos padaugėjo ir pačios mantos padaugėjo, tai bus tašės ir ant dviračio priekio. Tai žinoma, pas dviratis sunkės ir žinoma, Norvegijos šiaurė, Suomijos šiaurė, Švedijos šiaurė tikrai nėra lygumos ir kilometražas truputį kris nuo mano ankstesnio vidurkio. Anksčiau mano vidurkis būdavo apie 130 km tokiam reliefe, bet manau, šitoj kelionėj apsiribosiu ties 100 km per dieną. Kur esi dar keliavęs dviračiu? Reikia paskaičiuoti. 2.15 Norvegija, 2.16 Slovakija, 2.17 Afrika, 2.18 Bali ir 2.19 vėl Skandinavija. Tai šita bus penkta kelionė dviračių. Ir bet dar praeitais metais keliavau ir dviračių, ir motoroleriu. Kokios mitybos laikysies per šią kelionę? Šio kelionį nusprendžiu, kad nesigaminsiu maisto, o pirksiuos. Nes pagalvojau, nenoriu aš tysti su savim viryklės, pirktis maisto, galvot, ką ryte gaminsiu, ką vakare gaminsiu. Keliausiu taip, kaip keliavau 2015 metais. Visą laiką sustosiu vietoje, kad kažką nusipirkt, vietoj pavalgo ir keliauju toliau. Tai manau, aišku, bus truputį patogiau, tai bus brangiau, bet aš tai susiskaičiavau savo finansus. Ir bus gal ne tiek apkrauta galva, kad ką čia pavalgyti. Ką pasiimsi kartu su savimi šioje kelionėje ir kiek maždaug tai viskas svers? Realiai tai bagažas kelionėse ne kažkuo skiriasi. Skiriasi turbūt labiau tik jų kokybė. Tai šioje kelionėje aš atsinaujinu daug įrangos. Tiek turizmo prekėse, tiek filmavimo įrangoje, tai tas man kainavo gaila. Bet pagrindas tik visą laiką eina apranga. Aprangos turi turėti, žinoma, nedaug. Nes keliausiu vasarą, tai kažkokiu visų sezonų rūbų nereikia. Sekantis dalykas eina filmavimo įranga, kiek man tų kamerų reikia. Tai turėsiu 3 kameras, Canoną, GoPro ir droną. Tada visi pakrovimo įrankiai, tai powerbankai, laidai, saulės panelės. Žinoma, pačios tašės, į kurias tu jas dėsi. Žemėlapį, aš mėgstu žemėlapius, kiekvienoj kelionėj nusiperku žemėlapį to šalies, kurioje keliausiu. Tai dabar įsimėsiu į tašį kelis žemėlapius. Kas dar čia liečia daiktus. Nu, tai žinoma, kas keliauja ten pagal savo poreikius dedasi maistą. Tai, nu ir žinoma, turistavimo visa įranga. Tai palapinė, miegmaišys, kilimėlis. Ir jau kiek fantazija leidžia. O svoris, aš manau, 40 kg neperkopsiu. Ko labiausiai tikiesi ateinančios kelionės metu? Tikiuosi tikrai, kad bus nelengva. Bus tikrai nelengva, ypač šiaurėje, aš manau, kad ten mano kojos degs ir bus daug prakaito, bet ir bus tuo pačiu labai daug vaizdų, tai aš to labai ir tikiuosi ir su tuo kažkaip susitaikiau. Žinoma, Suomijoje yra ir meškų, reikia nesmesti ir tos variacijos, bet ten labai mažuma, tai tikėkime, ant meškų neužsirausi, bet žinoma, kaip ir mašinos pakliūna autoavarijas su laukinė gyvūnė, elniai, stirnos ir panašiai, tai tas pats būna ir dviratininkams, tai labai nenorėčiau
nutrenkti kažkokio laukinio žvėries ir jį sužaloti, ir pats save susižaloti, ir dar įrangą sulaužyti. Kiek kainuos? Kiek kainuos, taip, šitas klausimas visiems būna aktualus ir dažniausiai, manau, viena iš tų topinių klaidų yra, kad dviračiai keliauti yra nebrango. Čia kaip iš kokios pusės pažiūrėsi, turbūt jeigu norėsi kuo savo patogiau keliauti, o bus ir bus brangiau. Tai šiuo metu jau į savo atsinaujinančią visą įrangą, tiek turizmo, tiek elektronikos, jau suinvestavau 1400 eurų, tada reikia, pridėjau, kad kadangi keliausiu beveik 4 mėnesius, o Skandinavijos šalis tikrai nėra pačios pigiausios, tai vien maistui skiriusiu 2000 eurų. Ir dar plus 300, keli šimtai bus skirti nenumatytoms išlaidoms. Ir kaip ir viskas. Kokie pagrindiniai iššūkiai prieš šią kelionę tau buvo? Prieš šią kelionę iššūkiai buvo tikrai nemažai, nes buvau savo labai daug užsibrėžęs. Ir šita buvo pirmoji kelionė, kada aš pradėjau realiai ieškoti rėmėjų. Nes mačiau, kad kelionė bus nepigi. Ir norėjau kuo maksimaliau įtraukti suinteresuotų įmonių, asmenų, kurie prisidėtų prie mano kelionės. Tai va toks, kai buvo pirmas iššūkis susirasti rėmėjų. Kitas iššūkis buvo atsinaujant visą įrangą, na tai žinoma, vėl liečia tos pačius finansus. O man niekad nebuvo iššūkis, kad daug kilometrų ilga kelionė, ten reikės tiek laiko miegoti palapiniai, nes neplanuoju imti viešbučių. Tai man šitas niekad nebuvo iššūkis, man kaip tik tai yra labai smagi kelionės dalis. Tai turbūt tas didžiausias ir buvo iššūkis susirasti rėmėjų. Ar sunku rėmėjai susirast buvo? Jo, žinoma, sunku, nes atrodo visiems, o jeigu aš turėčiau rėmėjų, aš iškeliaučiau iki begalybės. Tačiau tu, žinoma, visi nori išlošti ir tu turi rėmėjams pasiūlyti tai, ko jie nori. Dažnai visi nori už dyką gauti rėmėjų ir savo keliauto nieko atgal gražos neduoti. Tai žinoma, aš siūliau savo socialinius tinklus, siūliau žiniasklaidą, siūliau televiziją ir galiausiai per pusę metų aš susiradau 4 rėmėjus. Kiek laiko planavai šią kelionę? Pati mintis gimė prieš 2 metus, bet pats planavimas turbūt prasidėjo prieš metus. Tai pradžiai buvo tiesiog maršruto apibraižimas, kur norėčiau nuvykti, per kokią šalis keliaučiau. O turbūt paskutinis pusmetis tai jau buvo detalizavimas tiek maršrutų, tiek montos, ko reikia, ką dasipirkti, ką pakeisti reikia. Tai taip turbūt intensyviai tai pusę metų. Kaip artimieji reaguoja į tokias tavo keliones? Pirma kelionė tai buvo daug nerimo, daug ne tai kad negatyvo, bet labai daug abejonių, sakyčiau. Tai buvo 2015, kai keliavau į Norvegiją. Po to po truputį į Slovakiją jau lengviau, į Afriką vėl daugiau nerimo, nes jau kaip ir trečia šalis, kitas žemynas. Bet po Afrikos tai jau jiems iš viso viskas buvo ramu ir kai išskridau į Balį, irgi jiems kažkaip buvo ramu, kai praplaukiau Nemuną irgi ramu, tai aš manau, jie su laiku po truputį užsigrūdino tiek seneliai, tiek tėvai. Ir po truputį pripranta prie mano to gyvenimo tempo. Ar turi kažkokių tradicijų per savo keliones? Tradicijų per savo keliones? Taip, turiu. Turiu, kad aš visą laiką stengiuosi palapinę statyti kuo arčiau vandens. Mano tokia kaip yra tradicija, pačio keliavimo, tai tokio kaip ir neturiu aš hobių kažkokiu ten užsicinkinęs ties kažko, bet kas liečia stovyklavimo, visą laiką stengiuosi palapinę statyti kuo arčiau vandens ir kuo gražesnį vaizdą, kad jau ryte atsikėlęs prasegęs palapinę galėčiau pamatyti jau idealų vaizdą. Kuri kelionės atkarpa, manai, bus sunkiausia? Sunkiausia žinau, kuri bus kelionės atkarpa. Lengviausia, tai žinoma, turbūt bus ta iki Nordkapo. Lietuva, Latvija, Estija ir didžioji dalis Suomijos, tai bus lygumos. Tai čia bus ir daugiausiai poilsio. Manau, nuo Nordkapo visa Norvegijos pakrantė bus žiauru.
Tai aš jau ten manau, mano vidutinis kilometražas per dieną bus apie 70 km, kad ir nepervakčiau ir tuo pačiu mėgaučiausi gamta. Visgi jų kasdieną vloginsiu, kasdieną montuosiu video, bent jau stengsiuos kasdieną. Tai tas ir laiko pareikalaus, tai nereikėtų jau labai užsiplėšto kilometražo ir po to visi kiti dalykai nuskestų. Tai žinoma, Norvegijos šiaurė bus bomba mano kojam. Kaip pavyksta atsistatyti po tokių ilgų kelionių? Atsistatymas iš dalies paprastas. Kai grįžtu namo, pradedu sveikai tikrai valgyti. Nors labai norisi saldumynų, visų kitų nesveikų gėrybų. Bet tuo metu, kai tu grįžti iš kelionės, tavo organizmas yra kaip ir maksimaliai išsekęs. Todėl tu bet ką valgydamas, viskas eina į kūną, į organizmą, viską kūnas pasisavina. Todėl stengiuosi savaitę, dvi savaitės jau labai švariai valgyti, virtą maistą. Nu, be jokių priedų, kečupų ir kitų nesąmonių. Ir tada po savaitės, po dviejų pradedu po lengvą eiti sporto salę. Vėl po truputį didin krūvius ir taip su laiku per pusę metų atsistatau vėl į pradinę būseną. Kodėl būtent dviračiu keliauji? Aš vienam interviu sakiau, kad man keliavimas traukiniu, autobusu, mašina, laivu, man yra tiesiog per paprasti keliavimo būdai ir man pati kelionė turi būti kaip iššūkis. Bet tiek, kiek ir fizinis iššūkis, bet tiek, kiek ir psichologinis, tai man tas dviratis turbūt yra tokia optimaliausia dviračių. Man dviratis turbūt yra tokia optimaliausia transporto priemonė, kada gali daugiausiai ir kultūros pamatyti, ir žmonių pamatyti, ir gamtos pamatyti, ir turi tą tikrą ryšį su gamta. Nes kai keliauji automobiliu, tu vis tiek esi tokiam pusiau kaip filme, už stiklo, ir neturi to ryšio su atvira aplinka. Tu kai keliauji dviračiu, tu pajūti saulę, tu pajūti lietų, pajūti vėją ir drėgmę. Visą tame, kokio aplinkoje tu keliauji, tu viską pajūti. Dauguma tų transporto priemonių to neperteikia ir nu, tas yra man netikra. Kas tave motyvuoja tokius ilgus atstumus keliauti būtent dviračiu? Mane motyvuoja tokius atstumus keliauti ilgus dviračiu, turbūt iššūkiai savo ir gerinimas rekordų. Ne tiek, kiek ir savo, bet tiek ir kiek aplinkinių. Pasižiūrėjau, kiek kiti tūkstančių nuvažiuoja, norisi dar geriau. Ir tuo pačiu ne tik pagerinti rekordą, bet tuo pačiu ir kažką pamatyti. Kaip minėjau, gamta, kultūra. Ir manau, ateityje pasieksiu jau maksimalią ribą, Manau, ateityje pasieksiu tokią kilometrų ribą, kad pats užsilenksiu. Bet arba gerinsiu kažkokius asmenius tiek arba šalies rekordus, tai norėčiau tą padaryti. Tai minėjai rekordus, ar ši kelionė bus bandymas įveikti kažkokį tai rekordą? Pradžiai, kai planavausi, dėliojusi maršrutą, aš galvojau, kad tai galėtų būti ilgiausia solo kelionė Lietuvos istorijoje, nes kiek domėjausi šaltiniais visais, oficialiai šaltiniais, ne taip, kad gal ir yra tų neoficialių šaltinių, kurie daug prakeliavė, bet jie nepasiskelbė. Tai aš domėjausi oficialiai šaltiniais, tai tokių kaip ir nebuvo ilgų kelionių, bet visai nesenai prieš mėnesį ar kiek vienas šiaulietis apkeliavo Europą 12 tūkstančių kilometrų, tai na, dėja, bet su šita savo kelionė šio neplenksiu. Ir jisai apkeliavo vienas, kas yra reta, nes daug žmonių keliauja dviese kompanijose, bet kas vieni keliautų ir ypač lietuviai yra vienetai. Tai mane tas irgi motyvuoja toksai solo keliavimas, nes tu gali su savo mintim pabūti, atsipalaiduoti, nežinau, pabėgti nuo visų gamtoj. Mane dažniausiai antras žmogus arba erzina, arba tai turėtų būti trumpa kelionė. Tai jeigu atsakant klausimą, ne, su šita kelionė nepagerinsiu jokio rekordo. Bet tai bus, manau, viena ilgiausių solo kelionių Lietuvos istorijoje. Praeitą vasarą perplaukai Nemuną su baidare. Tai kuom skiriasi baidare nuo dviračio? Baidare keliauti kur kas lengviau. Nes realiai dirba tik tavo pečiai. Ir tu nepamesi maršruto. Maršrutas tas pats, tiesiai, vinguriuoji.
Tai to vien lengviau. Sekantis dalykas manta, tu viską dėdėsi baidarę ir to nėra didelio skirtumo, ar tu įsidėjai 30 kg, ar tu įsidėjai 40 kg. Labai panašiai, kai tu upėjai su tiekme plauki, gali daugiau prisikrauti, komfortiškiau keliauti. Ant dviračio tas labai jaučiasi, ar tu įsidėjai 30, ar tu įsidėjai 40, iš karto ženkliai. Ir labai rankos dirba, pastovi dažnai įtampos, priklauso nuo, aišku, nuo reliefo. Ir kojas visą laiką dirba. O tu upėj gali neskubėdamas ramiai irkluoti. Ir tas, na, tai ta kelionė neundu buvo tiesiog komfortas, tokia polisinė kelionė, aš galiu sakyti. Žinoma, ten žmonėm atrodo, wow, 1000 km neundu. Tačiau iš kitos pusės tu, aš plaukiau, nu, kaip ir nelabai skubėdamas. Žinoma, ten buvo tų niansų visų kelionį. Tas klimatas, lietus, plauki ant tavęs lyja, nu, tas pats aišku yra ant dviračio, bet iš fizinės pusės tai 3 kart turbūt lengviau. Kokius raumenis paskaus? Žinoma, dviračio tai labiausiai dirba kojos, bet kame aš džiaugiuosi, kad mažiausiai turbūt ir nugarą dirba. Tai kas turi problemų su nugarą, tai realiai geras sportas, geras turizmas yra dviračio, nes jinai kaip ir susilenkus, bet niekad neįsitempus, tai tokia atsipalaidavus. O kojos, tai žinoma, dvigalviai, keturgalviai, blauzda, tai yra tas krūvis ir ypač skauda kelionės pradžioje. Bet kurios kelionės pradžioje tikrai intensyviai skauda, tačiau 2-3 dienos tu tą raumenį pripratini prie to paties krūvio ir jisai savaime jau rieda ir nebijauti to tokio deginimo. Raumo adaptuojasi. Rimtiniausi momentai iš tavo visų kelionių? Daug buvo tų momentų ir turbūt kiekvieną kelionę turite savo prieskonį. Kažkas būna įvairesnio, kitokio. Pavyzdžiui, Lenkijoje mes kai su Mindaugu nakvojom, vidury krūmų išlindo 5 prožektoriai, mes pradėjom rėkti, nes galvom, kad norint pavogti dviračius, kurie buvo prirakinti prie medžių. Bet pasirodo, ten tiesiog buvo 18-mečių jaunuolį, kurie norėjo mums pasiūlyti degtinės. Tai viskas buvo baigėsi draugiškai. Ta pati Afrika ten kiekvieną beveik vakarą bandydavo ten šakalai pas mus į palapinės brautis, ten draskyti, kartą ir 2 kg mėsos pavogė. Tai toksai irgi toksai nelabai malonus, bet įsimintinas įvykis. Taip pačio Afrikoje ir tos dramblius pamatėm, laukinius, ten visiškai kita gamta. Tas pats Balį, kai įkopė ugnikalnį, žemės drebėjimas, kai buvo 7 balų, iki mano vietos atkeliavo tik tais 4 balų, bet ir to užteko, kad visas namukas drebėtų ir tu gulėdamas lovoje galvoji, kas čia vyksta. Tada po pusės minutės supranti, o, čia drebėjimas, pagalvoja, visai fainai, dar pasisubuoji. Bet po to susivedi į Google, kas čia vyko, po to žiūri pusę miesto sugriauta, 200 žmonių žuvusi, tai tokie rimti dalykai, kur mes kartais Lietuvoje net nesusivokiam, kad taip gali būti. Tai jo, kiekviena kelionė turi kažką savo tokio, kitokio. Tas pati Lenkija, ten Aušvicas, žydų koncentracijos pavyko, buvo žiaurų pamatyti, kaip viskas vyko. Hitlerio bunkeris Vilko irštva irgi įdomi tokia istorinė vieta, aš kadangi toksai mėgėjęs istorijos, tai man kiek įmanoma visą laiką aplankau tokias vietas kelionėse. Kad ir ta pati Norvegija 2015, kai susitikau Torą, irgi tokia įdomi asmenybė, interneto platybės, ten jisai kaip alkoholikas ir čiežėjęs ant ledo nuogas, bet realybėje jisai tikrai fainas vyrukas, tai buvo labai įdomi patirtis pabendrauti su juo. Tikiuosi, o šioje kelionė mes vėl susitiksim ir vėl galėsim pasidalinti prisiminimais, kas buvo prieš 4 metus. Ar kažkokia tai asmenybė ten turėjai, kurios nu, tave paveikė, motyvacijos keliauti? Keliauti motyvacijos asmenybių tokių kažkokio niekad labai neturėjau. Man va gal tas Toras ir buvo tokia asmenybė, kuri mane užmotyvavo filmuoti savo veiklą. Žinoma, jisai filmuoja, kaip jisai geria alkoholį. Tai turbūt nėra daug kam sveikintina, bet aš kažkaip iš kito rakurso pažiūrėjau tai, kad jisai vis tiek filmuoja savo laisvalaikį ir kažkokią perteikia savo emociją, savo braižą, stilistiką, montavimo, filmavimo.
Ir man tas labai patiko, kad jisai daro tiesiog savo ir nieko visiškai kitokio nuo kitų. Ir aš galvoju, man irgi labai būtų faina pabandyti save filmuoti, nes aš visą laiką buvau toksai prie kamerų pafilmuoti, pafotografuoti, tačiau taip niekad nebridau į vloginimą. Ir po biškį pradėjau filmuoti vieną kelionę, kitą kelionę, pažiūrėjau, kad žmonė, man pačiam fainai, pažiūrėjau, kad ir žmonėjom patinka. Žinoma, dėl to, kad mano gal tokios kelionės pas mane yra auditorija kur kas vyresnė, pas mane beveik nėra vaikų. Pas mane auditorija nuo turbūt 20 iki 50 toksai vidurkis. Labai tokie, kad būtų jaunų labai labai mažai ir kad labai vyresni irgi labai mažai. Tokia jau subrendus auditorija, kuri gal turi savo rinką ir kurie gal vertina kitaip tas keliones.